Labadiena, brangūs studentai, dėstytojai, moksleiviai ir visi renginio Y ir Z kartos gyvenimas, iššūkiai, galimybės ir saviugdė dalyviai. Su jumis sveikinasi Lietuvos verslo kolegijos Vilniaus padalinio komanda. Aš esu Gabija Kalendraitė, Vilniaus padalinio vadovė ir šiandieną kartu su manimi yra studentų atstovybės narės, tai Viktorija Veimingailė. Labas dar kartą jums. Esame be galo dėkingos, kad šiandieną prisijungėte prie renginio. Šiuo sudėtingu laikotarpiu mums visiems labai svarbu sutelkti visą savo jėgą saugumui. Todėl labai norėdami jūs pamatyti bei su jumis pabendrauti, nusprendėme šį renginį transliuoti nuotoliniu būdu, kas tikriausiai šiomis dienomis jau tapo įprasta, tiesa? Na, tikėkime, kad šiandieną išgirsti pranešimai jums bus ne tik įdomus, tačiau ir naudingi. O dabar norėčiau perleisti žodį studentų atstovybės narėm. Mingailė? Dėkojame padalinio vadovai. Taigi, metas pirmajam pranešimui iš Žinau viską organizacijos komandos. Ši organizacija teikia informaciją finansinio raštingumo, sveikatos bei teisės klausimais. Taip pat čia galima kelti klausimus ir mobilumo temomis, tokiomis kaip studijos, savanoriška veikla, darbas, stažuotės ar praktika. Šiandien šios organizacijos atstovės Neringa, Viktorija, Emilija ir Martina mums pabandys atsakyti, kur kreiptis, jeigu nežinome atsakymo ir papasakos apie savanorystės galimybės. Labas, esu Neringa. Labas, mano vardas Viktorija. Labas, aš Emilija. Labas, mano vardas Martina ir aš dirbu Žinau viską komandoje. Taigi, su tavimi sveikinasi Žinau viską komanda. Mūsų pagrindinis tikslas yra padėti tau atrasti visą reikiamą informaciją. Nesvarbu, ar norėtum išvykti Bulgariją savanoriauti, ar nežinai, kaip užpildyti metinę pajamų deklaraciją. Apie visą tai kalbame mes ir su viskuo galime padėti, nes esame Žinau viską komanda. Papasakosiu tau, kokias galimybės gali atrasti Žinau viską puslapyje. Be to, kad kiekvieną dieną rūpinamės tavo užimtumu ir dalyjamės galimybėmis, kokiuose renginiuose ar konkursuose gali sudalyvauti artimiausiu metu, Žinau viską.lt yra ir daugiau ką pamatyti. Pirmiausia, vienoje vietoje yra patalpinta daugybė nuorodų su pasiūlymais, kur gali ieškoti darbo, stažuočių ar savanorystės galimybių Lietuvoje bei visame pasaulyje. Antra, čia yra vieta, kur gali sužinoti viską apie savo teisės. Žmogaus teisės paliečia visas gyvenimo sferas nuo politinės, pilietinės iki ekonominės. Savo teisių, svarbu paminėti ir pareigų nežinojimas neatleidžia nuo atsakomybės, todėl nepamiršk apie tai pasidomėti. Trečia, bet ne mažiau svarbu, mes kalbame ir apie pinigus. Kaip planuoti savo biudžetą ir ką daryti, jei nepavyksta sudirti galo su galu. Finansų skiltyje taip pat ras informacijos apie tokius saugusių pasaulio dalykus kaip privalomasis sveikatos draudimas. Ketvirta, skiltis rūpinkis savimi. Šioje skiltyje rasi kontaktus, kuriais galėsi susisiekti, kai virš galvos pakirs mažas pilkas debesėlis, turėsi problemų šeimoje ar tiesiog nežinosi, su kuo gali pasikalbėti. Galiausiai, laisvalaikis. Tai, ko turime taip mažai, todėl turime išnaudoti kuo prasmingiau. Pavyzdžiui, mokantis kalbos. Šioje skiltyje rasi įvairius nemokamus kalbų kursus. Įprastai laisvalaikį siūlome leisti keliaujant. Tačiau šiandien galime patarti tik pasidomėti esančiomis galimybėmis ir planuoti ateities keliones, kai gyvenimas vėl tekės įprasta vaga. Jeigu atsitiko taip, kad visgi išnaršęs visą Žinau viską.lt puslapį neradai to, ko ieškojai, galiu užduoti klausimą mums. Mūsų komanda stengiasi kuo operatyviau atsakyti į visus klausimus nuo to, kokios savanorystės galimybės yra Bulgarijoje, iki to, kiek sveria dramblys. Tiesa, svarbu paminėti, kad mūsų misija yra informuoti jauną žmogų finansinio raštingumo, mobilumo, sveikatos, lytiškumo ar jaunimo politikos klausimais, todėl tikimės klausimų būtent iš šių sričių. O tam, kad nekiltų pagundos paklausti, iš karto atsakau. Ką tik gimęs dramblys sveria 100 kg, užaugęs afrikinis savaninis dramblys sveria apie 6 tonas,
azijinis dramblys 4 tonas, o afrikinis miškinis dramblys apie 3 tonas. Na, o ką daryti, jeigu nuoširdžiai pasakius kartais stingiasi skaityti, bet domina prieš tai minėtos temos? Turime išeiti ir tam. Klausykis mūsų tinklalaidės pokalbiai su nejaunimu. Šiuo metu jau yra išleista beveik 30 tinklalaidžių, kuriuose skirtingų sričių atstovai dalyjasi savo patirtimis. Tinklalaidės gali klausytis Spotify, Podbean ir YouTube platformose. Šiandien tau papasakosiu apie vieną iš skilčių, kurią gali rasti žinau viską.lt puslapyje. Tai nuėsi pagrindinį puslapio meniu rasi skilti savanorystę. Pirmoji potėmė yra apie savanorystę. Paspaudęs ją rasi tikrai nemažai informacijos apie tai, kas yra savanoris, kas yra savanorystė, apie papildomas balas stojant universitetus bei kita naudinga informacija. Antroji skiltis yra savanoriauk Lietuvoje arba užsienyje, tai paspaudęs ten gali išsirinkti, kur nori savanoriauti, Lietuvoje arba užsienyje. Paspaudęs užsienyje rasi organizacijos pagal žemynus, kurios priima savanoriauti jaunus žmonės ir paspaudęs ant tam tikrų organizacijų sužinosi reikalavimus, sužinosi, kokioje vietoje turėtum savanoriauti, bei kitą naudingą informaciją. Pasirinkę savanoriauk Lietuvoje rasi sąrašą organizacijų, kurios priima savanorius Lietuvoje. Tai šios organizacijos priima savanorius bet kuriuo metu laiku ir tau tiesiog reikia užsiregistruoti ir susisiekti su ta organizacija. Tai gali išsirinkti ir tapti savanoriu jaunimo linijoje, arba savanoriauti dramos teatre, arba kurioje nors iš šuniukų prieglaudų. Tai šios organizacijos tikrai laukia savanorių. Ir trečioji potėmė yra jaunimo politika, tai paspaudęs šią skiltį rasi nemažai informacijos, kas tai jaunimo politika, bet taip pat tenai rasi didelį sąrašą jaunimo organizacijų. Tai šis sąrašas yra naudingas tuo, kad tu jį gali išsifiltruoti pagal savo gyvenamą savivaldybę, rasti organizaciją, kuri veikia tavo mieste ir prie jų prisijungti. Tai organizacijos yra labai skirtingos, tu galėsi dalyvauti jų veikloje, galėsi tapti jų savanoriu arba dar kaip nors kitaip prisidėti prie jų veiklos. Taip pat, ką svarbu paminėti, jeigu tu esi iš organizacijos, kuris siūlo savanorišką veiklą arba priklausai kokiai nors jaunimo organizacijai, kurios nerandi pas mūsų puslapyje, tai parašyk į info@žinauviska.lt ir pranešk apie savo organizaciją. Mes ją būtinai patalpinsim į puslapį. Karantinas tikrai visiems sukėlė begalę problemų. Tačiau mūsų komanda mano, kad tai yra ypač žuvu, nes kiekvienas buvo priversęs ieškotis vis kitokio būdo, kaip save realizuoti. Pavyzdžiui, tarptautiniai mainai. Žmonės suprato, kad juos vykti nebegali, todėl jie persikėlė į virtualią erdvę. Todėl dabar, būdamas namuose, tu gali dalyvauti tarptautinėme projekte. Tai reikia turėti interneto ryšį ir tu gali bendrauti su kitų šalių atstovais, tiesiog būdamas namuose. Todėl, jeigu pradėsi planuotis dabar, galbūt kitais metais jau būsi projekte Italijoje, Ispanijoje ar kurioje nors kitoje šalyje. Taip, norėčiau pristatyti jums Europos solidarumo korpusą. Tai yra galimybė 18-30 metų asmenims dalyvauti tarptautinėse bei nacionalinėse projektuose, savanoriauti, dirbti bei stažuotis. Taigi, visų pirma, savanorystė. Jie gali būti ilgalaikė arba trumpalaikė. Trumpalaikė vyksta nuo 2 savaičių iki 2 mėnesių, o ilgalaikė nuo 2 iki 12 mėnesių. Savanoriaujama neatlygintinai, tačiau yra apmokamos visas išlaidos susijusios su dalyvavimu projekte. Tai yra kelionės, apgyvendinimo, transporto išlaidos, mokymai, kalbos kursai ir draudimas. Sritys projektų yra tikrai labai įvairios, tad kiekvienas ras tai, kas būtent jam patinka. Taip pat yra mokami kišenpinigiai bei maistpinigiai. Ir antroji galimybė, kurią suteikia Europos solidarumo korpusas, yra tobulėjimas profesinėje erdvėje. Tai yra darbas arba stažuotė. Manau, ši galimybė puikiai tinka, jeigu nori įsitikinti, ar kelias, kuriuo tu eini, tau iš tikrųjų tinka ir patinka, įgyti tarptautinės patirties bei tobulėti kaip asmenybei. Sritis taip pat yra labai įvairios, tad kiekvienas rasti tai, kad būtent jums patinka.
su dalyviu yra sudaromos sutartys ir jie mokamas atlygis atitinkantis to šalies pragyvenimo lygį. Dalyviui yra kompensuojamos persikėlimo ir kelionės išlaidos, tačiau už pragyvenimo ir būstais turim apmokėti iš darbdavio mokamo atlygio. Tai yra kelios galimybės, kuriomis tu gali pasinaudoti. Jų yra žymiai daugiau, tad skatinu nebijoti ieškoti ir svarbiausia, nebijoti išvykti, sudalyvauti. Kaip ir sakiau, jeigu pradėsi ieškotis dabar, kitais metais jau tikrai gali dalyvauti projekte arba tarptautinėje tiesiog pasinaudoti tarptautinę galimybę. Taip kad nebijok ir tai bus garantuoju galimybę, kurią atsiminsi visą savo gyvenimą. Dar viena galimybė tiesiogiai nuo mūsų komandos yra galimybė tapti Eurodesk Lietuva savanoriu arba Žinau viską jaunuoju žurnalistu. Jeigu tau pasirinko organizuoti, įgyvendinti įvairiausias idėjas, nesvarbu ar tai renginys regioniniai mokykloje ar kelionė į kosmosą, laisvę organizuoti, kurti ir būti lyderiu yra būtent Eurodesk Lietuva savanorių tinkle. Na, jeigu tau patinka rašyti, galbūt svajojai ar svajoja apie žurnalisto karjerą, nori pasibandyti žurnalisto batus, arba tiesiog tau trūksta motivacijos, kas tave ragintų rašyti ir kurti, tai gali bet kada prisijungti prie jaunųjų žurnalistų tinklo ir visą tai įgyvendinti. Taigi, jeigu susidomėjai Žinau viską veiklą, kviečiame nepraleisti naujienų ir sekti mus Facebook bei Instagram, bei prenumeruoti naujienlaiškį pasirodant kiekvieną savaitę su dar daugiau aktualios informacijos ir pačiomis artimiausiamis galimybėmis, kuriomis gali pasinaudoti. Iki! Ačiū tarime, Žinau viską atstovėms, fantastiškas pristatymas. Na, dabar pranešimai norėtume pakviesti mūsų gerbiamą profesorę Lietuvos verslo kolegijos įsteigėją, mūsų visų labai gerbiamą ir mylimą profesorę Angelę Lileikienę. Šiandieną profesorė mums pakalbės apie verslą, ar jaunimą vis dar domina verslumas. Žiūrėkite. Šiandien mes su jumis diskutuosime labai aktualią, įdomią temą. Tai yra jaunimo iššūkiai versle ir jų galimybės versle. Pagal neigiamą Strausą ir Neilą Hovę teoriją, kad 20 metų, kaip mes žinom, keičiasi. Atsiranda nauja žmonijos karta su naujais poreikiais, su naujomis iniciatyvomis ir būtent tai formuoja politinės krizės, kultūriniai paveldai, technologiniai proveržiai ir taip toliau. Todėl šiandien mes turime naują tokią jaunimo kartą, kuri vadinasi ZYX jaunimo kartos, kurio žinoma ir turi savitą požiūrį į verslą. Taigi šiandien jaunimui verslas yra iššūkis ar galimybė. Kalbant šią temą apie tai, kad jaunimui verslas yra iššūkis ar galimybės, mes turime susipažinti su pačiomis pagrindinėmis tokiomis sąvokomis, apie kurias mes labai trumpai kalbėsime. Tai yra, kas yra verslas, kas yra verslininkystė, kas yra verslininkas, entrepreneris, kas yra entrepreneriška organizacija, verslo kompanija, kas yra taip vadinamas entrepreneris ar ne, ir kokie yra verslo mitai. Taigi, kas yra verslas? Visų pirma, kada mes kalbame apie verslą, mes į verslą turime suprasti, kad tai yra teisiškai įteisinta veikla. Negali būti verslo neteisiškai įteisinta. Įvairiomis formomis verslas gali būti įteisintas. Tai ir mažoji bendryje. Tai ir yra verslininkas veikiantis pagal individualios veiklos pažymą. Taip pat verslininkai gali kurti uždarąsias akcinės bendrovės ir taip toliau. Bet jeigu mes kalbame visumoje apie verslą, taigi kyla klausimas, iš kur atsiranda ta mintis, kad reikia pradėti verslą. Ar tai yra būtent
galvojimas jaunimo apie tai, kad geriau dirbti savo, negu kad būti samdomų darbuotojų? Ar tai pagaliau idėjos įgyvendinimas? Ar į verslą žiūrima apie tai, kad verslas sunkus darbas ir mes galime prieiti prie tam tikros fatališkos baigties, ar ne? Ar mes organizuojame verslą todėl, kad mes galvojame apie tai, kad subūrus puikią komandą, aš galiu tapti lyderiu. Taigi, jeigu mes sakome, kad verslas tai yra teisiškai įteisinta veikla, tai verslininkystė tokiu atveju yra suprantama kaip reiškinys, kuris apsprendžia to verslo kūrimą. Tai teisiniai aktai, sąlygos, kuriomis mes galime kurti verslą. Pagaliau asmuo, pasikliaudamas savo verslumu ir tam tikromis savybėmis, ar ne, jisai gali įsitikina sėkme, įsitikina idėją, gerai išgeneruoja, turi prisiima tam tikrą finansinę, moralinę ir socialinę atsakomybę, ar ne, ir formuoja naują pelningą vartotojams naudą teikiančią verslo idėją. Taigi tokiu atveju mes sakome, kad jeigu mes norime vystyti verslą, visų pirma, mes turime turėti gerą verslo idėją. Visiems labai gerai žinomas finansų analitikas Michaelas Dellis, jisai sako, kad mes sutinkame labai daug idėjų, tačiau nedaug jų yra įgyvendinima. Ir būtent tų idėjų gyvendinimas didelė dalimi priklauso nuo verslo filosofijos. Palyginimui pateikiamos keturios skirtingos verslo kompanijos, kurios susima visiškai skirtinga veikla. Tai jeigu mes paimtume telekomunikacijos įmonės, tokias kaip Tele2, ir lygintume jos veiklą, veiklos filosofiją su telekomunikacinė bendrovė Bitė, mes matytume visiškai skirtingas, ar ne, verslo filosofijas. Jeigu paimtume mažmeninės prekybos įmonės Maxima ir lygintume su Norfa, lygiai taip pat mes matytume skirtingus verslo rezultatus ir skirtingą verslo filosofiją. Gamybos įmonė Švyturys, jeigu mes lygintume su Gubernija, lygiai taip pat mes matytume, kad šitos įmonės turi visiškai skirtingą verslo filosofiją ir ateities matymą, kaip ir paslaugų įmonė Rainier, lyginant su Air Baltic. Taigi, verslo sėkmė priklauso nuo to, kokia yra verslo filosofija ir suvokimas verslo ateities. Tas pats Michaelas Dellis, jisai sako, kad nereikia būti genijumi, nereikia būti aukštosios mokyklos absolventu, tam, kad gyvenime ir versle būtum sėkmingas. Pakanka būti, matyti idėją ir ateities viziją, kad ją galėtum įgyvendinti. Taigi kyla klausimas, kas gali būti verslininku? Verslininkas yra suprantamas kaip asmuo, kuris savo ar paskolintomis lėšomis įkuria verslo įmonę, teisiškai įteisinta verslo įmonė, siekdamas gauti maksimalią naudą ir teikti prekes ir paslaugas, kurių nori vartotojas. Kas yra svarbiausia versle ir ką jaunimas turi atsiminti, tai kad kuriant savo verslą reikia kurti ir įgyvendinti tokią idėją ir kurti tokias prekes ir teikti paslaugas, kurias nori vartotojas. Be jokios abejonės, verslininkas turi turėti tam tikras savybės, kurios yra labai svarbios. Visų pirma, žinoma, teorija. Būtinai turėti žinių, taip, turėti tą mėlyną debesėlį idėją, ar ne? Gebėjimus, įgūdžius, tam tikras asmeninės savybės ir tada tik tai patenka į realų, pakankamai sudėtingą verslo pasaulį. Kada kalbame apie verslą, šiandien mes susitinkam su nauja terminologija, tai yra
Verslas tapatinama su tokia sąvoka kaip antreprenerystė. Verslininkas tapatinama su tokia sąvoka kaip antrepreneris. Taigi kyla klausimas, ar tai yra tautologija, tai yra pasikartojantis terminai, ar tai iš esmės yra skirtingi šitie terminai. Jeigu jie yra skirtingi, tada mes aiškiai turime suvokti, o koksgi skirtumas yra tarp šitų sąvokų. Pasak Kirby, antreprenerystė yra siejama ne tik su verslo įkūrimu, bet greičiau su tam tikru elgsenos modeliu, tarkime, kuris yra sėkmingas ir kuris būdingas būtent 21-ame amžiuje, kada mes kalbam apie Z ir Y jaunimą. Drukteris sako, visiems labai gerai žinomas verslininkas ir rinkodaristas, jisai sako, kad visuomenėje reikia ne tik prisidėti, prisiderinti prie pokyčių, bet nujausti ir, kas svarbiausia, inicijuoti juos. Taigi mes matome, kad antreprenerystėje būtina numatyti ateitį, ar ne, ir būti kūrybišku. Verslo įmonė rinkos ekonomikos sąlygomis gali konkuruoti nepaprastai didelėmis konkurencinėmis sąlygomis tik tai tuomet, kada jinai diegia kūrybiškumą, kada yra inovatyvi ir diegia naujovės. Taigi, antrepreneriškumo sąvoka jinai siejama su nuolat besikeičiančia aplinka. Šiandieninė aplinka yra dinamiška, greitai kintanti, nenuspėjama, nesanti pusiausvyroje, kompleksinė, sudėtinga ir globali. Ir todėl versle reikia tai vertinti, kad ta aplinka, kurioje dirba jūsų verslas, jinai yra labai ir labai kintanti. Tarkime, jeigu imti Y, tarkime, jaunimą. Ar ne, moteris, jos visada kalba apie tai, kad jos nori būti jaunos. Kas darosi šiandien versle, ar ne? Kaip keičiasi ir ant tiek įsiplėtė grožio industrija, kuriamos naujos ir naujos verslo įmonės, padedančios moterims būti nuolat jaunoms gražioms. Tarp kitų aspektų, kalbant apie antrepreneriškumo sąvoką, mes sakome, jeigu verslo aplinka yra dinamiška, greitai, kintanti, nenuspėjama, nesanti pusiausvyroje, kompleksinė, sudėtinga, globali, taigi verslo įmonė tokiu atveju privalo būti tolerantiška rizikai, įvertinti tą riziką, būti novatoriška, tai yra diegti naujoves, inovacijas, būti proaktyvi, nuolat ieškoti galimybių, naujovių ir būti būtinai kūrybinga. Taigi mes sakome, kad organizacijos antrepreneriškumo koncepcija tapo viena svarbiausių modernios šiandieninės verslo įmonės ideologijų. Ir todėl nemažai mokslininkų antrepreneristę vertina kaip dominuojančią 21-ojo amžiaus verslo įmonių veiklos formų. Ir štai šitas sąvokas būtinai turi atsiminti ir jas įvertinti būtent tie asmenys, kurie nori kurti verslą arba nori verslą plėtoti. Antrepreneriška verslo įmonė iš esmės skiriasi nuo tradicinės verslo įmonės. Aš paimu tik tai keletą tokių požymių, tarkime, pagal įgaliojimų struktūrą. Jeigu tradicinė verslo įmonė įgaliojimų struktūra yra centralizuota, tai antrepreneriškoje verslo įmonė yra decentralizuota. Iniciatyva, jeigu tradicinė verslo įmonė jinai yra netoleruotina ir, kaip yra sakoma, dažniausiai yra baudžiama, tai antrepreneriškoje įmonėje būtent jinai yra pripažįstama ir skatinama iniciatyva. Veiklos orientacija. Paprastai tipiniai verslo įmonėje yra orientuojamasi į firmos vidų, kaip nors išgyventi, išnaudoti turimus išteklius, ar ne? Kada antrepreneriškoj įmonėje yra orientuojamasi į išorę,
ko šiandien nori vartotojas, kaip pasikeitė vartotojo požiūris ir poreikis pagaliau, kaip pasikeitė aplinka, juk vienokie mūsų poreikiai buvo iki pandemijos ir šiandien visiškai kitokie poreikiai, kada yra karantinas ir kaip sugebėjo verslo įmonės persitvarkyti. Tos verslo įmonės, kurios sugebėjo persitvarkyti kūrybiškai, jos netgi pandemijos atveju dirba pakankamai sėkmingai. Netgi jeigu paimti tokį veiksnį kaip perspektyvą laiko atžvilgių, tai tarkime tradiciniai verslo įmoniai galvojama apie praeitį, kaip mes buvom praeityje, kaip mes ten gyvename, ką gaminome, ne? Kada antrepreneriškoj įmonėje gyvename tik tai ateities vizija. Taigi, antreprenerio sąvoka yra suprantama kaip asmuo, aktyviai ieškantis galimybių greitai kintančioje aplinkoje ir gebantis jas atpažinti, va tas besikeičiančias aplinkybės, ir jas ne tik atpažinti, bet jas ir įgyvendinti, inicijuoti, ar ne, ir valdant tuos pokyčius versle. Štai kas yra antrepreneris. Tai yra pastebintis tas naujoves ir pokyčius aplinkoje ir stengiantis jas įgyvendinti, kas yra ir būdinga šiandieniniam jaunimui. Taigi, šiandieniniam jaunimui keliamas klausimas, verslas yra iššūkis ar galimybė. Ir aš čia norėjau pateikti keletą, visiems labai gerai žinoma, autoriaus Gerberio keletą tokių auksinių verslo minčių. Gerberis yra pastaruoju metu išleidęs knygą Verslo mitas, kuris yra, na, tiesiog kiekvienoje valstybėje galime šitą knygą rasti, jinai yra išversta iš anglų kalbos, mes taip pat studijuojame Gerberio mintis ir tikrai jos yra aukso vertės versle mintis. Michailas Gerberis, gerai žinomas pasaulyje verslininkas. Taigi jisai sako, kad verslininkas visada entrepreneris, taip, jaunimas ypatingai. Verslininkas gyvena ateityje, vadybininkas, nes 20-ame amžiuje verslininkas buvo laikomas pagrindę vadybininku. Jisai gyvena praeityje, o specialistas yra būtent dabartyje. Taigi, Gerberio auksinės mintis apie verslą. Jisai teigia, jeigu versle viską darysite nerūpestingai, tada jūs esate nerūpestingas ir jeigu jūs esate godus kaip verslininkas, tai reikia visada atsiminti, kad jūsų darbuotojai taip pat bus godus. Vienas žmogus visur suspėti negali. Štai priežastis, dėl kurios daugelis vėl ima pasitikėti, kažin kuo. Aš dirbu versle Lietuva mentore, kuruoju keletą jaunų verslininkų, kurie savo kūrė verslą ir jiems padedu ir konsultuoju. Pagrindinė klaida, kurią daro jauni pradedantys verslininkai, tai yra ta, kad vienas žmogus įsteigęs verslą, jis galvoja, kad jis gali užsiimti ir rinkodarą, ir resursų paieška, ir realizacija, ir išteklių, ir paskaičiuoti atlyginimus, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir pirmiausiai, ko aš mokau jaunus verslininkus, tai būtent atskirti visas šitas funkcijas ir paskirstyti skirtingiems specialistams. Ir man dar patinka viena Gerberio mintis. Mums reikia sukreipimo, stipraus, nežmoniško, kuris paneigtų mažas mūsų vertybės ir priverstų arba peržengti savo pasaulėlio ribas, arba sudegintų vietoje. Galbūt tą smūgį suduoti turime mes patys tam, kad galėtume suprasti, kad iš esmės aplinka pasikeitė ir mes turime visiškai kitaip žiūrėti į verslą. Taigi, norint, kad būtų verslas sėkmingas, sėkmingą verslą įtakoja keletą tokių savybių. Vienai svarbiausia tai yra motyvacija. Kodėl aš noriu kurti verslą? Motyvaciją mes galime suskirstyti į vidinį ir išorinį. Išorinė motyvacija tuo met,
kai reikia kurti verslą, aš netekau darbo. Dar dėl kažkokių tai priežasčių vidinė motivacija, kai aš noriu įgyvendinti kažkokią tai idėją, kai aš noriu lyderiauti, kai aš noriu vadovauti, kai aš noriu parodyti savo gebėjimus, savo turimus savo sugebėjimus. Antras, tai yra labai gerai apsvarstyti idėją, kuri būtų realiai išanalizuota, būtų pagrįsta. Trečia, be jokios abejonės, tai emocija, tai užsidėgymas, komandos sukūrimas, ar ne, ir gyvenimas šita idėja, kad aš ją tikrai pasieksiu ir įgyvendinsiu. Nemažą įtaką versle daro intuicija ir sėkmė. Būriama komanda ir žinoma kažkuris tai prasme ego. Reikia save mylėti tam, kad galėtum įgyvendinti tą idėją. Labai gerai žinomas visiems verslo konsultantas Skirmantas Maulevičius, jisai sako, kad verslas tai yra kaip lego arba dėlionė, puzlė. Skirtumas yra tik tai tas, kad jį reikia verslą žaisti nuolatos, parengant suderintas sėkmingas kombinacijas. Ekonominio pakilimo sąlygomis verslas yra euforijoje, kuri veikia kaip nuskausminamieji vaistai. Tai yra nejauti, kad tavo sąnariai yra išnarinti. Tačiau visai kitokie pojūčiai yra, kai nuskausminamųjų poveikis praeina. Verslas kaip organizmas pradeda jausti realybę, maudžia, skauda, spaudžia, struktūra stringa, pardavimai krenta, pelnas mažėja. Ir būtent va tada tokiu atveju išlieka ir išsilaiko tos verslo įmonės, kurios yra inovatyvios, entrepreneriškos. Nežiūrinti visus verslo sunkumus, iššūkius, galimybės, sunkumus, sudėtingumus ir taip toliau, aš norėjau pateikti keletą sėkmingų verslo atstovų. Tai visiems labai gerai žinomas Larry Page, Google kompanijos bendrasavininkas, Steve Ballmeris, ar ne, Microsoft kompanijos vadovas iki 2014 metų. Bilas Geitas, programuotojas, verslininkas, šiuo metu, žinoma, jisai teisminį procesą turi, bet mums yra labai gerai žinomas kaip Microsoft'o įkūrėjas, ne? Larry Ellison, vienas turtingiausių Jungtinių Amerikos valstijų verslininkų. Na, o žinoma, garsus mūsų verslininkas Lietuvoje, tai yra Ilja Lars, kuris verslą tikrai išpuoselėjo, po to kiniečiams pardavė, ar ne? Ir šiandien dirba verslo angelų, tai yra ruošia jaunus verslininkus, ne? Taigi galimybės kurti verslą yra ne tik iššūkis jaunimui, būtent tam naujajai mūsų kartai, bet tai ir yra plačios galimybės, ko aš jums ir linkiu. Dėkojame gerbiamai Angelei Likienei. O mūsų laukia dar vienas šiandienos pranešimas, ką iš tiesų reiškia neimti, bet duoti 21-ame amžiuje. Jį mums pristatys neimti, bet duoti organizacijos atstovė Toma. Neimti, bet duoti – tai nuo 2005 metų savanorišką veiklą bei savanorių ugdymosi procesą renginti organizaciją. Taigi, kviečiu jūs pranešimui. Sveiki visi, esu Toma iš Neimti beduoti organizacijos ir labai džiaugiuosi galimybę šiandien galėdama su jumis pasidalinti savo ir kitų žinomų Lietuvos žmonių mintimis apie tai, kas yra savanorystė ir ką iš tiesų jinai duoda mūsų šiandieninėme pasaulyje. Tai trumpai pristatysiu tiesiog pačią organizaciją, iš kurios esu. Esu iš Višai Neimti beduoti. Organizacija veikia daugiau nei 15 metų Kaune, Vilniuje ir Panevėžyje. Aš organizacijoje ilgą laiką buvau savanorė, savanoriavau. Tada gavau darbo pasiūlymą ir dabar dirbu su renginiais vaikams ir savanoriams. Tai iš tikro pajutau tą nuostabų jausmą, ką reiškia neimti beduoti ir šiandien pasistengsiu pertikti ir jums jį ir tikiuosi bent kažkas pajus norą savanoriauti arba
dar labiau aktyviau įsitraukti į savanorišką veiklą. Savo trumpą pranešimą norėčiau pradėti Dalai Lama mintimi apie tai, ką reiškia būti savanaudžiu. Dalai Lama sako, kad jei norite būti savanaudis, jums reiktų to siekti protingų būdų. Kvailas būdas būti savanaudžiu yra siekti laimės tik sau. Protingas būdas būti savanaudžiu yra siekti kitų gerovės. Manau, kad ši mintis labai puikiai apibūdina savanorystę ypač šiais laikais, kuomet auga vartojiška visuomenė. Mes įpratome greitai gauti tai, ko norime, be didesnių pastangų patenkinti įvairiausius savo poreikius. Kartais atrodo, kad užtenka vieno mygtuko paspaudimo ir mes jau turim tai, ko norėjom. Pateiksiu tikriausiai visiems labai gerai pažįstamą pavyzdį. Įsivaizduokit. Užsisakot kažkokį tai rūbą ar daiktą iš elektroninės parduotuvės. Ir jum ją vėluoja pristatyti vieną dieną. Kas tada vyksta su mumis? Mes pykstame, bumbame, esame nepatenkinti, pasipiktinę, kalbame apie savo kaip klientų teisės ir žinoma, paminim taip, kad mes mokėjom pinigus. Taip, pinigai yra tikrai svarbus dalykas, bet tikrai nereiktų pamiršti ir nuolat netgi savo kartoti, kad idėjos, o ne pinigai valdo pasaulį. Prasidėjus pirmajam karantinui, tai yra kovo mėnesį, tikriausiai pastebėjot, kad visuomenė susiskirstė į tam tikras dvi grupės. Tie, kurie sėdėjo, bumbėjo, pyko, kokia negera valstybė, koks virusas netikras ir taip toliau. Ir kita grupė žmonių, kurie nusprendė kažką daryti, kurie nusprendė ieškoti pokyčio ir keisti susiklosčią situaciją, bent kad kažkiek pagerėtų. Ir tuo laikotarpiu įvyko daug nuostabių iniciatyvų, kurių didžioji dalis irgi paremta savanoriškos veiklos principu. Ir nekyla klausimas, kodėl taip įvyko, kodėl vieni žmonės nusprendė kažką daryti, o kiti ne. Kodėl taip vyksta? Dėl to, kad vieni žmonės nori padėti kitiems, nori skirti savo laiką ir nori prisidėti, kuriant geresnį gerbūvį sau ir savo aplinkiniams. Ir kalbant apie savanorystę, tai yra labai svarbu suprasti tai, kad savanorystė yra veikla, kuri turi būti vykdoma žmogaus asmens laisvų valia, pasirinkimo asmeniniu ir motivacija, kuri nesiekia jokio finansinio atlygio, vykdoma priklausant organizacijai ar tai bendruomeniai, skirta padėti ne pačiam savanoriui, o būtent kitam žmogui arba visuomeniai. Ir kai mes galvojame, kad norėtume savanoriauti, tai pirmiausia, reiktų galvoti ne apie tai, kokia man iš to nauda, kiek man tai kainuos, laiko, pastangų, jėgų, bet apie tai, kokiu pokyčiu aš norėčiau, kam aš galėčiau būti reikalingas, kas man yra svarbu ir kam aš galiu padėti. Apie tai reiktų galvoti ir būtent pats žodis savanorystė susideda iš tokių dviejų žodžių, kurie jums tikrai suprantami, tai yra savo noro. Bet būtent ir kitose kalbose, pavyzdžiui, lotyniškai, voluntas reiškia asmeninį pasirinkimą. Tai reiškia, kad aš prisiemu atsakomybę, negaudamas algos, negaudamas finansinio atlygio, atlikti savanorišką veiklą ir padėti kitam silpnesniam. Ir dabar jūs savo ekranuose matote tris tikrai pažįstamus veidus, kurie irgi turi nemažai patirčių savanoriaudami ir pripažįsta, kad savanorystė yra nuostabus dalykas, kuris padeda aukti, tobulėti, suteikia daug žinių ir patirties. Pavyzdžiui, ekscelencija Valdas Adamkus ilgą laiką pragyvenęs Amerikoje ir ten savanoriavęs atskleidžia, kad savanorystė jį suformavo kaip žmogų,
kaip šalies žmogų. Žmogų, kuris savo norėdamas galėjo gyventi savo idėjas ir svajones ir kurti gėrį aplinkiniams. Visiems žinomas GNZ sindikato narys Svaras savanorystę įvardina kaip tam tikrą kovą, bet ne dėl savo, bet dėl visų aplinkinio geresnio pasaulio. Svaras įvardina, kad savanorystėje suteikia beproto daug pamokų, išmoko nuo širdumo ir pasitikėjimo savimi. Ir visiems žinomas dainininkas Andrius Mamontovas sako, kad savanorystė suteikia labai daug pasitikėjimo savimi ir suteikia pilnatvės gyvenimui. Nes kai tu darai kažką gero kitam, tu jauti pilnatvę ir jauti prasmę savo veikloje. Tada tu esi laimingas. Ir visi šitie žmonės, taip pat ir aš, galim patvirtinti, kad yra toks dėsnis. Kuo daugiau duodi, tuo daugiau gauni. Jeigu labai daug duodi, daug ir gauni. Ir taip jau yra, tai reikia pajusti. Aš iš savo asmenės patirties galiu pasakyti, kad man savanorystėje suteikia galimybę suvokti, kad ne aš esu visatos centras. Aš esu mažytė detalijoje. Ir kad pasaulyje vyrauja daug svarbesnių ir neįkainojimų dalykų. Pavyzdžiui, tokių kaip nuoširdus žvilgsnis, laimingos akys, jaukus apkabinimai, šilti pokalbiai, tikros istorijos. Tai yra tikra dovana, kuri suteikia galimybę būti laimingu. Ir džiaugiuosi, kad aš turėjau galimybę pajusti, ką reiškia neimti, bet duoti. Džiaugiuosi tuo, kad vis daugiau žmonių pajunta tą galimybę neimti, bet duoti. Ir tikiuosi, kad jūs dabar manęs besiklausantys irgi bent truputį pajautė tą norą prisidėti prie geresnės ateities, prie geresnės mūsų artimųjų ateities, prie to bendro gero gerbūvio. Ir dabar tiesiog jūs savo ekranuose matote organizacijas, kuriuose galima savanoriauti. Tai iš tikro Lietuvoje yra labai daug vietų, kur galima prisidėti, kam galima pagelbėti, įvairios asociacijos, labdaros fondai, viešosios įstaigos, religiniai centrai. Tai jeigu tik turit noro ir savo laisvą valią apsisprendžia, tai labai kviečiu prisidėti ir pajusti tą stabų jausmą neimti, bet duoti. Ir pabaigai norėčiau tiesiog pasakyti, kur galite ieškoti daugiau informacijos, jeigu jūs domina savanorystės, savanorystės klausimai, savanorystės galimybės, ar tiesiog norit pabendrauti su kitais savanoriais, kurie jau turi patirties, tai drąsiai galite rašyti mums neimti bet duoti LT, taip pat galite kreiptis į jaunimo reikalų departamentą, taip pat į savanoriai.org, čia yra socialinio veiksmo tinklalapis, kuris jums tikrai labai padės ir jūs pakonsultuos. Taip pat savanorių centras visada nusiteikęs suteikti informacijos ir žinau viską LT. Ten yra gausa informacijos organizacijų, kurios dirba su savanoriais. Ir taip pat yra mano kontaktai, jeigu kažkas turit kažkokių pastebėjimų, minčių, ar norit tiesiog pabendrauti, gali drąsiai rašyti mano elektroniniu paštu. Aš tikrai atsakysiu ir galėsim ieškoti bendrų būdų, kaip padaryti pasaulį gražesnį ir padėti kitiems. Ir savo pranešimą norėčiau pabaigti tokia mintimi, Ramin Sharma, kad sėkmės esmę sudaro ne tai, kad gauni, bet tai, kad duodi. Tai labai visus kviečiu dalintis gėrių, meilę, šilumą laiko ir pajausti tą nuoširdų jausmą, kai esi laimingas. Tai ačiū jum, ačiū visiems, kurie organizavo šitą renginį, gražių kitų pranešimų ir tikiuosi su kažko susimatysim ir kažką įkvėpiu. Ačiū jums, sudie. Ačiū tariame organizacijos atstovai Tomai. Labai informatyvus ir naudingas pranešimas. Kokia manote yra geriausia jūsų versija? Kokie yra sėkmę lemiantis bendravimo įgūdžiai?
Toliau apie tai kalbės Lietuvos verslo kolegijos lektorė Vilma Milašiūnaitė. Labą dieną, aš esu Vilma Milašiūnaitė, esu psichologė bei Lietuvos verslo kolegijos psichologijos dėstytoja. Šiandien kviečiu Jūs pamastyti apie bendravimo įgūdžius bei jų įtaką savęs atskleidimui ir sėkmei įvairiose situacijose. Apie bendravimo įgūdžius pastaraisiais metais kalbama iš tiesų daug ir nebereikalo. Mes gyvename skaitmeninėme pasaulyje. Neišleidžiame iš rankų išmaniųjų telefonų, nuolat esame šalia kompiuterių ir kitų įrenginių. Mums yra prieinami didžiuliai skaitmeninio turinio kiekiai. Ir tai yra kaip buvimas skaitmeninėje saldainių parduotuvėje, kur mes galime gauti daugybę puikaus, malonaus, pozityvias emocijas keliančio turinio. Kartais mums būna iš tiesų labai sunku išeiti iš tos skaitmeninės saldainių parduotuvės į realias bendravimo situacijas, kuriuose nebūna apsieita be nusivylimų, konfliktų, pykčių ir kitų sunkių emocijų. Tyrimai rodo, jog buvimas skaitmeninio turinio apsuptyje sąlygoje tai, kad žmonių santykiuose vis mažiau empatijos ir atjautos. Mums tampa vis sunkiau sukaupti dėmesį, o kai mes galų gale susikaupiam ir kažką atliekam, mums yra labai svarbu būti paskatintiems. Mūsų bendravimo kokybė mažėja, nes mes esame nuolat pertraukinėjami. Mums yra labai sunku išbūti, čia ir dabar, pokalbėje su tuo žmogumi, su kuriuo mes kalbamės. Šiuolaikinės gyvensenos ypatumai sąlygoja tai, jog bendravimo ir bendradarbiavimo gebėjimai yra įtraukti į kone visas klasifikacijas, kokiomis bandoma apibrėžti, kokie gebėjimai yra patys svarbiausi 21-ojo amžiaus darbuotojui, mokiniui, studentui, tiesiog kiekvienam žmogui. Bendravimo ir bendradarbiavimo gebėjimų svarba yra nenuginčiama, tačiau faktas ir tas, kad mums labai dažnai nesiseka susikalbėti. Mes priklausom skirtingoms kartoms, esam skirtingo amžiaus, skirtingų įsitikinimų. Mus skiria vertybės, mus skiria motyvai. Labai dažnai mes susidurime su žmonėmis, su kuriais bendraudami atskleidžiam savo pačias blogiausias spalvas ir atsiskleidžiam iš tikriausiai pačios blogiausios pusės. Ką daryti? Kaip padaryti savo bendravimą sėkmingesnį ir padedantį pasiekti tikslų? Remiantis psichologijos mokslo teorijomis bei savo pačios praktinę darbo patirtimi, išskyriau 5 bendravimo įgūdžių rinkinius. Tai yra bendravimo įgūdžiai, kurie padeda įvairiose gyvenimo situacijose ir kurie padaro bendravimą sėkmingesnį. Sėkmingesnį tiek siekiant bendravimo tikslų, tiek ir įsivertinant, kiek sėkmingas, kiek kokybiškas mano gyvenimas, kiek aš juo esu patenkintas ar patenkinta. Rinkimės būti lyderiais. Mes nuolat bendraujame. Kiekvienoje savo bendravimo situacijoje mes galime suprasti arba nesuprasti, ką mes išsakome. Ne tada, kai pasirenkam tylėti, kai sėdim nuleidę galvą ir galvojam, kad neturim ką pasakyti, kai einam gatvė ir bijom susitikti savo draugą ar pažįstam. Mūsų emocijos, mūsų kūno kalba dažnai rėkia garsiau, negu mūsų žodžiai galėtų rėkti. Mes esam lyderiais savo aplinkoje, nes mes įtakojam kitus žmonės. Mūsų žodžiai, mūsų veiksmai turi galę. Galę įkvėpti, galę pakylėti dvasį, galę atnešti šviesą į mintį žmogaus, kuris mato tik tai tamsą ar blogį. Galę įgalinti, norėti, tikėti, siekti, neprarasti motivacijos net sunkiausiose gyvenimo aplinkybėse. Bet kita vertus, mūsų žodžiai taip pat turi galę įbauginti, įskaudinti, pasėti abejonės, sugriauti paskutinės viltis. Kokią kalbą mes renkamės? Stevenas Karpmanas kalba apie dramos trikampį.
Tai yra tokia situacija, kai žmogus jaučiasi auka. Ir tuomet, kai jis jaučiasi auka, jisai pasirenka budelį, kuris yra neva atsakingas už visas jo gyvenimo problemas ir sunkumus. Kovoje su budeliu jisai labai dažnai susiranda globėją arba gelbėtoją, kuris turėtų jį užjausti, išgelbėti ir išvaduoti. Ir tuomet prasideda psichologinis dramos trikampio žaidimas. Bet visa tai, tai yra tik žmonių galvose vykstantys žaidimai. Mes negalim vienu metu būti ir auka, ir lyderiu. Mes pasirenkam. Rinkimės būti lyderiais. Rinkimės naudoti žodžius, naudoti kalbą, kuri įkvepia, kuri pakyli ir įgalina. Investuokime į savo bendravimo gebėjimus. Nėra tokio bendravimo gebėjimo, kurio mes negalime išlavinti ar ištobulinti. Bet tai reikalauja laiko, tai reikalauja pastangų. Du svarbiausi būdai tobulinant savo bendravimą yra skaitimas ir rašymas. Knygų skaitimas atveria pasaulį ir padeda jį pamatyti visomis jos spalvomis. Ugdo mūsų sampratą, pasaulėžiūrą, įsitikinimus. Rašymas, ypatingai dienoraščio rašymas, ugdo visus svarbiausius mūsų mąstymo gebėjimus. Labai dažnai parašę savo mintis ir jas perskaitę, mes pagaliau suprantam, kodėl mums kažkas nesiseka, arba kodėl mes pastoviai atsiduriam toj pačioj situacijai, nors atrodytų, galėtumėm padaryti viską, kad tos situacijos išvengtume. Plėtokime savo žodyną. Kiekvieną dieną išmokime vieną naują žodį. Tyrimai rodo, jog yra ryšys tarp skurdaus žodyno ir polinkio į netinkamą elgesį, agresiją ir įstatymų pažeidimus. Manoma, jog taip yra todėl, kad žmonės, kurių žodynas nėra ištobulintas, tiesiog nežino kitų elgesio alternatyvų, nežino, kaip jie dar galėtų elgtis. Plėtodami savo žodyną, skaitydami, rašydami, investuodami į bendravimo gebėjimus, mes sulaukime puikių rezultatų. Mūsų investicijos visokiriopai atsiperka. Mes suvokiam, koks iš tikrųjų gražus ir platus yra pasaulis. Ir kartu mes atrandam puikius būdus išreikšti savo asmenybės stiprybės, būti pastebėti, būti pripažinti. Turėkime ką pasakyti. Niekados nepraleiskime negirdomis klausimo, kas gero. Visuomet turėkime ką gero pasakyti. Išvelkime pozityvius dalykus savo aplinkoje ir savo gyvenime. Yra labai paprasta kalbėti apie skausmą, problemas, nusivylimus ir konfliktus. Ir kartais yra kur kas sunkiau kalbėti apie galimybes. Gerus dalykus. Įsipildančios pranašystės efektas psichologijoje jau ne kartą parodė, kad tai, ko mes tikimės, to ir sulaukim. Apie ką kalbame, tas ir vyksta. Kalbėkime apie galimybes ir jos atsiras. Mokykimės ir tyrinėkime mūsų supantį pasaulį taip, kaip tai daro maži vaikai. Kai dar nėra įsitikinę, jog jau išmoko visus teisingus atsakymus į bet kokius gyvenimo klausimus. Tyrinėdami savo aplinką, pasižiūrėdami į pasaulį, be nuostatų, be nusiminimų, mes surasime daugybę pozityvių dalykų. Ir kuo daugiau apie juos kalbėsime, tuo daugiau pritrauksime žmonių, kurie tas galimybes mums atveria. Kalbėkime apie tai, kuo gyvename. Žinokime, kas yra teisinga ir kalbėkime apie tai, kas yra teisinga, net jeigu tai yra nepopuliaru, na, kontroversiška, ar tai yra tabu tema. Įsipareigokime savo žodžiams, įsipareigokime savo pažadams. Būkime tuo žmogumi, kuris domisi, o ne tuo, kuris nori būti įdomus aplinkiniams. Mes kiekvienas turime stiprybių. Mes kiekvienas turime temų, apie kurias kalbant širdis dainuoja. Kalbėkime apie jas. Ir tuomet
mes sulauksim dėmesio ir galimybių, apie kurias tikriausiai jūs senai svajojo. Remkime savo stiprybėm, savo idėjom, savo kūrybiškumu ir tai išsipildys. Nepamirškime padėkoti. Psichologiniai tyrimai rodo, jog jeigu žmogus kiekvieno savo gyvenimo dienos pabaigoje skiria porą minučių, atsisėda prie savo dienoraščio ir parašo 10 dalykų, už kuriuos jisai gali būti dėkingas tą dieną. Sau, aplinkiniams, likimui, dievui, bet kam. Vieno to gyvenimas keičiasi, nes nėra galingesnio žodžio už žodį ačiū. Visų pirmiausia, kai mes dėkojam, mes turim daugiau draugų. Nes ačiū yra tas galingas žodis, kuris užpildo širdį pozityvumu ir nušviečia mintis. Draugystė yra milijonas smulkmenų, kuriomis mes parodom pagarbą. Ir parodyta pagarba dešimteriopai grįžta atgal. Kai mes dėkojam, kai nebijom pasakyti ačiū aplink save, mes matom vis daugiau draugų, kurie taip pat nebijo pasakyti ačiū ir tuo mus be galo sustiprina. Bene didžiausias Y kartos sunkumas yra, kad mes nevertinam to, ką turim. Mes gyvename pertekliaus visuomenėje, turime darbus, stabilumą, namus, automobilius, bet mes viso to nevertinam. Mes kaip tik paskęstam nerimo sunkumuose, baimėje, depresyvumo nuotaikose, nepasitikėjimas savim ir pamirštam tai, kokią gerovę mes sukūrėm. Dėkojimas, dėkingumas yra būdas to išvengti. Kai mes suprantam, už ką mes galim būti dėkingi, mes pradedam vertinti tai, ką turim. Ir tai suteikia vis daugiau džiaugsmo kiekvieną dieną. Žmonės, kurie yra dėkingi, yra laimingesni. Nes kai mes padėkojam, kiti pajaučia norą mus nudžiuginti. Ir labai daug kiekvieną dieną randam smulkmenų, kurios įneša kruopelę džiaugsmo ir nuskaidrina mūsų nuotaikas pozityviomis spalvomis. Padėkodami mes pradžiuginam kažką ir tas kažkas pradžiugins mus. Na, o pabaigti norėčiau Majos Angelou citatą. Aš sužinojau, kad žmonės pamirštai, ką pasakėjai. Žmonės pamirštai, ką padarėjai. Bet žmonės niekados nepamirš, kaip tu juos priverti jaustis. Šiame laikmetyje yra labai daug negatyvo. Labai daug slogių emocijų, sudėtingų situacijų, konfliktų, prieštaravimų. Kartais atrodo, jog visa diena yra kaip kovojimas su negatyvu. Bet mes turim tą galią. Mes kiekvienas turim galią priversti žmogų jaustis taip, kaip tu nori, kad jisai jaustųsi. Taigi pasinaudokime tą savo galią. Suvokti visą negatyvumą, sunkumą ir spaudimą esantį šiandieninėje mūsų aplinkoje. Ir iš savęs spinduliuoti gėrį, šviesą, pozityvumą, pagarbą. Ir tuomet mūsų aplinkoje pradės dėtis labai geri dalykai. Ir sėkmė ateis ne tik tai į mūsų sudėtingas bendravimo situacijas, bet sėkmė nuspalvins mūsų gyvenimą. Ir jame tikrai atsiras daugiau pasitenkinimo, pasitikėjimo ir sėkmingumo. Ačiū Jums už dėmesį. Gerbiamai lektoriai Vilmai, labai gaila, kad šiuo metu galime Jūs matyti ir girdėti tik kompiuterio ekrane. Metas paskutiniam šio renginio pranešimui. Socialinis veiksmas – tai jau 15 metų veikianti organizacija, kuri nuolat siekia tobulėti ir padėti žmonėms, norintiems kokybiškai savanoriauti. Šiandien organizacijos atstovai Jaroslavo iš Ukrainos, Lender iš Vokietijos ir Laura iš Ispanijos atvykę iš įvairių pasaulio šalių mums papasakos apie savanorystę, taigi labai labai kviečiu pasiklausyti.
Welcome. Hello, my name is Yaroslava. I'm 22 and I'm from Ukraine. Hello, my name is Leander. I'm 18 years old and I'm from Germany. Hi, I'm Laura. I'm 18 and I'm from Spain. We are all doing a voluntary service abroad here in Lithuania. And in the next following minutes, we want to tell you what this really means. Voluntary services are becoming more and more popular in our generation. It's getting more common after high school, after you finished high school, to do it at some sort of gap year. Also, before you start into a new life chapter, this is quite common. The variety of programs is immense. But for the sake of this video, we will focus on the one program we know about the most, because we participate in it. It's the European Solidarity Corps. What is EC? EC means European Solidarity Corps. It's an organization managed by European Commission to give an opportunity for young people between 18 and 30 to try themselves in different volunteering projects, either abroad or in their own country. There is a huge variety of programs where you can try yourself, like education, citizenship, or environment, for example. European Solidarity Corps doesn't offer only volunteering, it's also trainership, jobs, or local solidarity project. EC funding is provided in the shape of a grant to organizations through a call for proposal. Young people willing to become a part of corps and try themselves in such type of projects need to register at European Solidarity Corps portal. The portal offers a place where youth and organization holding a grant can meet each other to implement an activity together. I also found my project in European Solidarity Corps portal. And now I'm a volunteer of Vilnius Police Club for Children and Youth. This organization was established in 2001 by the initiative of policemen, who gave a building of one of the departments for a need of local community. The main areas of work of Police Club are representing of interests of visitors and their family members in different state and non-governmental institutions, help with education and overcoming study difficulties, reintegration into a process, leisure time, camps, excursions, trips, and nutritional and material support. As a volunteer in Police Club, I work with both teachers and children. For teachers, I offer support and try to provide discipline in a group. Also help with the complaint groups during excursions or trainings, help while cooking lunch and things like that. To occupy kids, I'm running a hobby club, also help them with homework, organize leisure time, and together we play different games. I also found my project thanks to the website of ESC, as yours, Dava. And in my case, I'm volunteering in the Adgaya Special Education School, which, as you may know, it's a school for disabled kids. Right now, I'm in a class with kids between 13 and 15 years old, and of course, I'm not working as a mainly teacher, but I'm there to help the teacher or the assistant in the class with whatever they need. For example, if they have math or if they have Lithuanian, I can try to help the kids. Also, I help the physical education teacher. For example, if they have to get dressed to go out, I help them put the coat, the hat, the scarf. And when they have to go eating, there are some kids that need a little bit of help, so I can go there and help them with wherever it's needed. And I volunteer at Vilnius Balsei School. This is a public school from class 1 to class 8. And opened just a few years ago in 2011. There, I help with non-formal education, work as a teaching assistant, and also provide help whenever help is needed. So, changes are always a challenge. We came here without knowing the language or without knowing much about the Lithuanian culture. So that means that the three of us had to leave the life we had before in our home countries and start a whole new life here in Lithuania. Another challenge of volunteering is that the some of us, we don't have any experience in the field that our projects are involved in. So that means that we had to learn everything in our projects, and day by day we're still learning how to help, how can we be more helpful, or how our hosting organizations work. Also, we are learning to live on our own, manage our money, our time, cook, clean,
provide the house and all these kind of things. Also, we live with other people from different countries, which means that we all have different experiences and we all have different cultural backgrounds. Also, another challenge is from some of us, we are from countries in the south of Europe, so that means that we are not really used to the cold weather. Our projects have something in common, and it's that the three of us, we are working with kids. In my case, I'm working with disabled kids, and I have to say it definitely was a challenge because I have no experience at all with kids. I've just finished high school, so I didn't know how to do anything at all. So at first I had to learn how to manage the emotions of the kids, how to react to some situations, and I felt like I had to learn that very quick because like that I could be more helpful in the class. So yeah, that was definitely one of the biggest challenges for me. But what does this mean for us as a generation? First of all, opportunities like this weren't possible for the generation of our parents or grandparents. This is amazing, and we are very happy that this is possible. But this may also come with a task. We can use these experiences to connect with other people, to understand them, and maybe also understand why they think certain ways and learn from it. So trying not to divide, but trying to get the world a bit closer. And with rising tension between people and between countries, also in Europe, talking to each other, listening, and understanding seems to get more important every day. In conclusion, the meaning of volunteering is facing a worthy challenge, and it also means for us helping for a good cause. Getting to know new cultures and people, changing and educating yourself, improving and growing as a person, being useful for the world, helping others, and making a society and community better. And of course, many, many other things. And if you liked any of these ideas, we can do nothing else but recommend being a Salvador. Wow, dėkojame socialinės veiksmas organizacijai ir jų nuostabiam jaunimui už tokį nuostabų pranešimą. Matome, kad dabartiniam kartom ypatingai aktualu yra savanorystė, dėl ko aš labai labai džiaugiuosi. Norime labai labai padėkoti pranešėjams ir žinoma jums, mėlėjai dalyviai, kad skiriate laiko šiam Y ir Z kartos gyvenimas, iššūkiai, galimybės ir saviugda renginiui. Tikimės, kad išgirdote daug naudingos informacijos, kuri jūs įkvėpė naujiems atradimams ir gerai praleidote laiką. Iki kitų susitikimo, sudie!